Esu Kubilius Kastutis ir jūs atvykote į Kubilkiemį. Taip, čia yra mano svajonė. Kai man buvo 16 metų, tai buvo vienintelis noras turėti motociklą. Man likimas lėmė, kad aš jį įsigijau, aš jį turėjau, kaip mes jį taisydom, kaip mes juo važiuodom. Iki 100 skaičiavau, o paskui galvojau, tai kam skaičiuot? Vis tiek jie visi tavo. Ir kaip aš jau pririnkau daug tų mašinų, man nebuvo kur dėti motociklų, tai įrengėm čia muziejų. Čia yra 29 metų. Vat šis yra pats seniausias, yra 24 metai, yra 97 metų. Vat toj nuotraukoj, tai aš su savo broliu dviniu. Ir kas galėjo pasakyti, kad toksai vyrukas, tokiam ausikim, kaip varnalėšaus lapai, dabar jau reiškia, turi savo motociklą, mašinas. Tikrasis kelias eiti paskui savo svajonę. Aš einu jau 40 metų ir tik tai buvo vienas žmogus, kuris man sako, tai kam tau to reikia? Tai mylėji, tai ko tada reikia? Atvažiuok į Marijampolę. Važiuokit, žiūrėkit, bandykim, pralėkim galų gale, kiek mes čia gyvesim. Bet kada jūsų lauksiu, bet kada parodysiu. O pas mane ar buvai?